Sveiki, tai šį kartą esame darbus su mūsų daužtų motociklu iš Prancūzijos. Šį kartą dirbsime prie aušinimo sistemos, kūro sistemos, dėsim plastikus visus į vietą ir pabaigoje pabandysim padaryti drive, galbūt pavyks. Apsirinkome šiek tiek priekinę dalį, įsidėjom amortizatorius, dar negalutinai, tačiau norisi viską išsidėliot, spinas visas reiškia, laidus išsivest, išsivedžiot taip, kaip jie turi būti išvedžioti. Pasitikrint, ar viskas tikrai atsistos į savo vietą. Dabar dar užsidėsime vairą, rankinėlės kažkokias, dar turime kažkur tai šilumos rankinėlės, tai primontuosime jas, pravesime laidus visus, kuriuos reikia, kad tos šildymas veiktų. Kas toliau? Toliau liks radiatorius, priekinis ratas, stabdžių profilaktiką padaryt, na ir sudėt visas plasmasės, kurobaką, kurį reikia irgi dar surinkt. Siurblius ir daviklius įdėt ir bandysim ir žiūrėsim, kaip atrodys viskas. Ai, dar tiesa, aušinimo skystį būtinai reikia susipilti prieš darant visą kitą, visą reikalą. Ok, tai einam prie darbų. Tiek radome bėdų. Pasirodo, rankinėlė turi stovėti šitaip ir gazų trosai praeit virš stabdžių rankinos. Jie buvo įdėti va taip, sprendžiant pagal skylutę, kuri padaryta tvirtinimui. Tai dabar reikia ištaisyti problemą. Pergrėžti skylutę kitoje vietoje, kad gazų trosai būtų tinkamai pravesti ir netrukdytų stabdžiams. Pataisėme gazo trosus, dabar jie praeina taip, kaip reikia, rankinėlė nebestringa, šitą pusę irgi sumontavimą, tačiau šitas vis dar sukinėjasi, reikės, ten yra nulaužtas įvorė, kurie įsistato į vairą, kad nu, fiksuotų į padėtį jo. Šitą lygtą irgi maždaug pastatėme taip, kaip turėtų stovėti, tačiau yra problemėlė su šilumom rankinėlėm. Labai nesu nori vest laidų į motociklo galą prie akumuliatoriaus, todėl bandysime prisijungti viską čionais. Tai išeina, kad laidai šiek tiek per ilgi, tai apsitrumpinsim viską. Ir manau, kad kuo puikiausiai turėtų viskas pavykti. Ok, tai tiesa, šitas daiktas yra pritaikytas sumontuoti prie vietos, kuri nėra veidrodėlio, kadangi pas mus veidrodėlis yra tiesiai ant to rėmelio dedasi, tai mums reikės dasivirinti va šitoje vietoje praplatinimą ir užsukti iš viršaus kartu su sankabos rankinėlė. Ok, tai einam pasiplatinti ir sumontuoti.
kronšteinas, kronšteino prailginimas išėjo visai neblogai. Čia užsidės rankinėlių valdymo pultelis. Jeigu jis man čia tils, jeigu aš ne per arti. Ir panašu, kad per arti. Nu ne, gal užsidės, kur jis įdings. Užsidės, biškį paploninsim kraštelį ir viskas bus gerai. Tai va, beliko tik padažyti juodą spalvą, kad ne taip stipriai kristų į akis. Ir viskas, galima toliau tęsti darbus prie surinkimo motociklo. Pavyko gan dailiai susitvarkyti. Pradedėm visus laidus. Šitą vat pasitrumpinam, kad nekabėtų čia be reikalo. Mazgai laidų. Viskas labai gražiai prisitraukė, pasislėpė. Gazo rankinėlė irgi sukasi tvarkingai. Prikabinam, kad nejudintų visų kitų laidų. Taip pat prikabinam, priklijavom ir pačias rankinėlės. Tiek vieną, tiek kitą, bet panašu, kad šitą neprisiklijavo. Ajajai. Gal klėjai dar neišdžiūvo. Na gerai, bet kokia atveju reikia palikti. Palaukti, kol klėjai išdžius. Kas toliau? Toliau ko gero poliruosime priekinį žibintą, kad būtų dailus. Ir tada reikia surinkti visą lempą su kartu skydeliu ir visko kitu. Pradėsime nuo labai stambos švitrinio popieriaus ir baigsime ties 2000, kad visas paviršius būtų tolygiai matinis. Tada imsime poliravimo mašinėlę ir nublizginsime visą stiklą. Po geros valandos šveitimo rankomis ir krūvos švitrinio popierio. Štai taip atrodo žibintas, kuris yra tik tai nušvestas, dar nepoliruotas. Einam dabar, imsim poliravimo pastus ir poliruosim, kad bus vėl blizgantis. Žibintas nupoliruotas, su braižymu nebesimato, liko keletas dobelių, tačiau jos labai gilios ir jų nuiminėti nebesinori, dėl to, kad labai jau suplonės tas plastikas žibinto ir gali negražiai atrodyti. Taigi paliksime tokį, sudėsime visus plastikus ir galima jau bus beveik montuoti ant motociklo. Ką, žibintą sudėjome, viskas lygtai savo vietoj,
šitas viršutinės plasmasės labai prastai nusidažė. Dar nebuvau pastebėjęs, kad čia įtrūkė yra, tai matosi įtrūkimas. Bet kokia atveju šitas yra užsakytos naujas, tai tikrai ateis. Šitą nusidažė gan gerai. Tai manau, kad ją taip ir paliksime. Toliau skidelis. Neužgesta ant skidelio ABS lemputė, kadangi motociklas yra be ABS. Ir ant pačio skidelio yra užrašas 2009. Tai aš sakyčiau, kad šitas skidelis yra pakeistas į motociklą nuo 2009 metų motociklo, kuris buvo su ABS. Tai dabar tikėti rida, kuri čia yra parašyta, tai manau visiškai nebeverta, kadangi visiškai neaišku nei kur, nei kas, nei kaip. Žodžiu, bedirbant susidarė nedidelis šiukšlynas, tai kaip čia pasakyti, kad nenusilaužt kojų, bandysim biškį apsitvarkyti. Surinkome aušinimo sistemą. Nežinau, ar tas radiatorius nekreivas, bet šiek tiek matosi, kad gero šita rėmo dalis yra šiek tiek pastumta į priekį, kadangi čia ne vienodas tarpas, o kita pusė daug maž vienodas tarpas yra tarp per visą aukštį. O kitoj pusė yra ne vienodas, čia šiek tiek mažiau negu čia ir ko gero arba yra pats šitas daiktas kreivas, arba visgi transportuojant radiatorių šiek tiek sulenkė. Na gerai, kas liečia aušinimo skystį skirtą motociklams, tai ko gero vienintelį dalyką, kurį reiktų turėti omeny, kad skystis turi būti pritaikytas motociklams, kadangi motociklų varikliai daromi iš kitokių metalo lydinių. Tai kaip taisyklė, automobilinis skystis gal negaliu sakyti, kad visai netinkamas, tačiau gali pradėti leisti aušinimo siurblys, skystis tada gali kristalizuotis viduje, reiškia visokių kitokių problemų. Dėl būtent naudojam motulio Organic Plus. Tai šitas skystis tikrai niekada neturėjom problemų su juo, reiškia, visada atlikdavo savo darbą. Taip pat jo virimo temperatūra, burbuliavimo, reiškia, yra 136 laipsniai, kas yra gerokai daugiau negu visų kitų skysčių. Taigi, kliukinam viską į vidų. Drago, ko gero šį kartą nebus, prie ekrano jau sėdėm gana ilgai ir šiam kartu ko gero pakaks. Kitą kartą tikrai labai norėčiau tikėti, kad spėsime viską pabaigti ir pabandysim prasivažiuoti. Na, o aš tikiuosi, kad ką nors išmokot, palikit komentarą apačioje, visai įdomu paskaityti, ką galvojat. Taip pat spauskit ir subscribe mygtuką, motyvuoja tęsti darbus.
toliau. Na ir ką, ir ačiū visiems žiūrėjusiems, visi važiuokim saugiai ir iki.